Gerbimieji, kodėl Gabrielius Landsbergis ir ši vyriausybė kelia karo grėsmę Lietuvai, nepalaiko NATO, Jungtinių Amerikos valstijų ir Jungtinės karalystės sprendimo nesiųsti karių į Ukrainą? Kiek Lietuvoje yra užsienio ir saugumo politikų? Landsbergio viena, prezidento Nausėdos antra, krašto apsaugos ministro Anušausko trečia, premjerės Šimonytės su Lenkija gins, negins, dar viena. Jungtinės karalystės užsienio reikalų ministras Cameronas nepritarė vakarų šalių karių siuntimui į Ukrainą, net ir mokomosioms misijoms. NATO karių nesiūs. Jie mato prasme ukrainiečių karius rengti savo teritorijoje. JAV savo karius siūsti griežtai atsisako. NATO generalinis sekretorius Stoltenbergas aiškiai sako, alijansas karių į Ukrainą nesiūs. Šalis narės gali tai daryti savo pačių riziką, priimdamos sprendimus atskirai, tuo atveju joms negaliotų. NATO gynybinis skydas, tai yra penktasis straipsnis dėl kolektyvinės gynybos. Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis, komentuodamas Prancūzijos prezidento Makrono siūlymus Europos šalims būti drąsioms ir siūsti karius į Ukrainą, dalina reklaminius interviu, kabutėse, pas mus ir užsienyje bei atvirai kalba, kad geras laikas diskusijoms dėl karių siuntimo į Ukrainą yra būtent dabar. Neva tokios derybos padės atmesti raudonas linijas, kurias mes patys susikūrėm. Nei viena Europos valstybė daugiau tokiais pareiškimais nesisvaido, nes žino, ką skelbia tarptautinė teisė. Nėra skirtumo, ar valstybė narė siunčia viešai karius, ar karius instruktorius į kariaujančią šalį. Ji tampa karinio konflikto dalyvę. Dėl to Lietuvos Seimo 2023 m. gruodžio 21 dienos sprendimas dėl 100 karių instruktorių misijos siuntimo į Ukrainą yra rimta problema. Pakartosiu, kitos šalies kariai instruktoriai ir kariai, esantys kariaujančios šalies teritorijoje, pagal tarptautinę teisę yra traktuojami vienodai. Kas atsakys, jei Rusija nutars smogti Iskander raketą į krašto apsaugos ministeriją? Kas bus daroma tokiu atveju? Juk karo dėl mūsų nepradės NATO, nes mes patys, Landsbergio politikos dėka, būsime nutarę būti kietesni nei Jungtinės valstijos, Jungtinė karalystė, Vokietija ar Turkija. Ar tada Vokietija nepakeis sprendimo siūsti Lietuvai savo brigadą? Kaip galima priiminėti tokius naudingus Rusijai sprendimus? Maskva jau skelbia, kad vienintelės Lietuvos raudonos linijos yra Lietuvos sienos. Keliu klausimą, kas valdo Lietuvos užsienio politiką šiuo metu, esant šiai vyriausybei? Kreipiuosi į kolegas Seime ir gyventojus. Mes turime šią situaciją keisti, o jūs, kolegos Seimo nariai, galite tai sustabdyti. Jūsų pareiga tai padaryti, jeigu jums rūpi mūsų valstybės saugumas, valstybingumo išsaugojimas ir mūsų pačių visų piliečių žmonių saugumas. Rinkitės taiką ir mūsų valstybės gyvybinius interesus.